Taigi neklauso metalinis žirgas, kažkas su sankaba, bet Rolandas nenusivylė ir toliau tęsia savo pasirodymą. Pasirodo, galima ir be sankabos važiuoti, vėliau mano rastus, gėjo, taip va, keliam. O, sunku, bet ką darysim, galima ir be sankabos. Manau, šitiem vaikinam, kai nebus nuostabu, kad jie vis tik su vienu ratu važinės visur. Taigi, palaikom, keturiką, uždegačių. Sorry. Aš čia tau nekoks kėglis, kad čia mane. O dabar man dinas. Aš panašiai, netradau. Man plūmai ir aš tai bandau. Ir man neblogai sekasi. Panašiai kaip tau. Jo, ir čia dabar nysi šokrėti ir dėjau. Taigi, paplojam buvo triuką, paplojam čia kas pas, tai balerūnai, opa. Seniai jau Alicaus matė tokius vaizdus, net pernai, ne? Taigi, jau metai prabėgo, kaip greitai. Kai kas užaugo, pasidarė protingos, kai kas paseno, varsdes įsiaugino, dinos įsidėjo. Taip jau yra. O taip geriausia palsėti, ar ne, Virginijau? Pasirodo, Rolandui sankabos net nereikia, jisai tau pirtina taip pas... O. Nu, čia koks tai naujas triukas, Virgijau. Op, ak. Ties keliai mažai vietos, Virgijai. Taip yra. Op, pablam! Paplaujam! Faina! Tikrai įspūdingas pasirodymas Virginijos. Ola! Irgi! Taip tau. Kas norit šašlykus įsikept greitai, bėkit prie rato. Jis nuką pasukinėkit, galima bus įsikepti. Tikrai džiugu, mėlė lytiškai, kad jūsų pakeklausą susirinko čia. Tikrai mes norim padaryti jums irgi šventę, kad jaustumėtėse maloniai. Gerą nuotaiką ir kad jūsų nuotaiką lydėtų mūsų komandą tik su pergalėm ir iki čempionato pabaigos. Tik tai pergalės ir pergalės. Taigi mūsų palaikymas tikrai jiems yra svarbus ir geras argumentas. Taigi paplojam dar pasirodyti Rolandą ir Virginijų. Tokią jėgą tarp kojų.
koju je gost Irinom Jeltori, veće je nije ga. Вальса Сукури. Лабай, оба, оп, ес! Бадрико, блоевей! Man laiku reikia patekti slides nuo jos išėjusiai. Pabloja, matot? Jis gali ir taip pasau. Pirmyn atgal truputį, dešinėn kairėn. O tai va. O kam tas vairas, ar ne? Aišku, sunkoką pasirodymą atlikti techniškai 100% efektyviai, kadangi... Op! Yes! Virginija, kaip tu tai išmokai, kaip tu tai darai? Kaip jam tai gauni? Taigi, plojimai!